Mes perėsim tris Edvio kurtus žemėlapius. Nesąžiningą žemėlapį, ledo laboratoriją ir Achmedo lobį. Kodėl aš Aleksas? Ir kitus žemėlapius aš perėsiu su dar kitais YouTuberiais. Tai jeigu norit sužinot, kas jie, tai tikriausiai žiūrėsit iki galo. Yra labai nesąžiningas žemėlapis, jisai daug trolų turi, bet aš pamenu, kad reikia nusikirst beržą ir užsistatyti ant viršaus. O čia tikrai neatrodo kaip vanduo. Ir toliau aš tikriausiai jau net nebeprisimenu, tai man Ir dar vienas dalykas. Jeigu aš numirštu, aš kiekvieną kartą, kai numirsiu, aš... Ne, man skaudė skruostus po šito. Aš bandau naudotis visą atmintim, kurią aš turiu ir be neprisimenu, kad reikia aplinkui praeit. Nes aš žiūrėjau daug YouTuberių, kurie pereidavo šitą žemėlapį. Jos, žiūrėkit, aš galiu čytint, čia yra raudonas, čia yra lime concrete. Tai nepadeda! Mirei? Jesus Christ, buvau šitą pamiršęs. Tu Edvis iš tikrųjų turi 3 žemėlapius, kurie iš tikrųjų yra legendiniai. Ta prasme, bent jau 2 iš šitų, tai tikrai mano gyvenime buvo labai įdomus. Gerai, perėjau. O ne, dabar mes toliau čytinam, nes aš nenoriu mirti, aš nenoriu pliūkų labai daug gauti. Dabar čia reikia, čia nėra posūkio. Mirei? Ir pasirodo, reikia per šitą pusę praeit, viskas gerai. Nu dabar pagrindinis dalykas, jeigu tau duoda namą, tu nelysk tik tais į namą. Aš šitą dalyką tikrai prisimenu, kad čia yra stogė, kas tu... Čia reikėjo pro kitą pusę iš tikro praeit. O, čia yra durys, gerai. Ir man dabar gerai, čia yra mėlyna gėlytė ir raudona... Nu gerai, aš rinksiuos raudoną, ne? Rimtai? Čia Soul Sand Elevate, o jezau gerai, dabar parkūras. Irgi nesąžiningi žemėlapiai mėgs parkūrą. Dabar čia bus kažkoks troll parkūras, taip? Čia reikia kažkaip šonais laksti. Tu grįšis! Miriau! Tai okei, ar man reikia... What? Tu come on, man jau žandą pradės skaudėt! Ar man reikia tiesiog daug toliau šokt? Taip, ir dabar čia? O, aš gyvas. Ir pataikyk ant žalio daikčiuk. Man reikia šokti ant šito raudono tipo. O, geras. Oh my gosh, gerai, dabar kažkaip išgyveno. Čia raudonų dalykų yra, čia reikia pra... Mirei? Ir mes įžengėm į urvą, kuriame reikia tiesiog išgriauti šitą smėlį. Jo, šitą aš dar pamenu. Dabar jeigu neklystu, dar ant kalno kažkas slepės. Aš iš tikrųjų nebepamenu, ar šitas mygtukas buvo geras. Tai čia man gali būti problema dabar. Bet gerai, spaudžiam. O kurmi. Ha, mirei? Ar sunku čia buvo kančia, tu esi Lietuvos Nespausiu aš to mygtuko, aš kažkaip jaučiu, kad čia negerai bus, jeigu paspausiu. 2 mygtukai, gerai, spausiu ant ženg, nežinau ar gerai idėja. Ha. Ir jei neklystu, iš tikrųjų, klystu. Gal pro šitą pusę galiu? Čia ir mygtuks, taip, čia ir mygtuks. Ar aš galiu tiesiog, jeigu tiesiog paspaudžiu mygtuką ir... Yes! Palauk man, tai ar aš vienas apie tai galvoju? Kodėl domanau tu kelį suplyšę? Jūs gal norit pereiti žemėlapį? Jo. Mes turim 3 tunelius ir mes kiekvienas gausim po vieną tunelį. Yra parkūras, labirintai ir dar kažkas. Aš parkūro. Kriblė dublė publė, aaaah! Ne čia. Ne, gerai. Jei esi pasiruošęs spausk, o jeigu aš nepasiruošęs? Ai. Kažkam šuoliai sienam, man labirintai. Klausimanie, o taip, koks Zenon, ai, žemėlapio. Ar aš akinį matau? Labas, domanautai, let's kiss. Laba. Kiek testų turi vienas tunelis? Kiek, mantai, kiek? Nežinau, 10 pirštų, 10 bus tunelių, gerai. What, pala, ar akinės jau ketvirtam teste? Aš dar pirmo labirinto nepraeinu. Jeigu aš pirmauju, aš galiu kugelio pavalgyti. Yes, kugelis. Oh my god, skylis. Jūs praėjau patį pirmą pagaliau. O tau patinka rauginti agurkai? Nes aš nesuprantu žmonių, kurie labiau patinka negu šviežus. Jo, man patinka šviežus. Šviežus. Pakartok tą žodį daug kartų ir jis tiesiog keistas pasidarys. Šviežus. Kai koks lenkiškas žodis atrodo. Raugintus agurkus. Aš antram lygį. Aš lendu iš degančios skylės dabar. Aš tai jau trečiam... O, ne. Šitas, antras yra šitas, trečias bus šitas. Oh my god, aš profesional. Iron Golem. Ai, aš man atrodo matęs Edvio J-Crafto video. Čia man ironą reiks suras, ką man čia? Ne, aš tai turiu daug ironų, žinok, tu patikėk. Dėl tokio formo, kad... Kas skaitau knygas į vandenį? Aš vieną ketvirtadalį knygos perskaičiau per šitą vasarą. Aš nebenoriu prokurinti. Man tai čia visai smagu iš tikrųjų. Palauk, dar 10 lygis bus, 10 lygį bus pat
patikrinimas visų tavo parkūro skilų. Ai, aš lapus galiu greut. O man tai Da Vinčio galerija reikia čia. Ar mes 2016 metos gyvenam, aš nesuprantu, kas dar šitos dalykus daro. O, čia čestas aleš batonas. Aš tiesiog žiūriu į daugybę veidų ir čia didelę keulę. Valgi kugelį, tai padės. Tu kažką norėjai man dabanauti sakyti? Kaip tu perėjai? Ko, aš žinau, tiesiog šokinėjau. O čia turėtų būti sunku? Nežinau, man tai labai sunku, čia tiesiog... Au. Aš gavau balandėlių. A, jūs galit baigt valgyti? Jus, gerai, labai lengva buvo čia. Nekinčiau lapuotų labirintų. Ei, come on, čia labai lengva, čia labai fainiai, ne čia... Kodėl jis papus parašė? Papai. Oi, šitaip nereikėjo daryti. Ojoj! Man atrodo, man tai tiesi labiau įstrigęs tarp balandėlį nei labirintą. Jeigu tu žinai, apie ką aš kalbu. Šioje vietoje turėsi 10 sekundžių pereiti visą šį parkour kursą kitaip. Jeigu nespėsi, durų susiduris. Okei, okay, easy. Atsiemi žodžius. Kaip tau dabar, man tai nebus paprasčiau? Oi, lapukai. Ir tu mano kompas degs, o ne. Oh, fuck it. Aš degsiu. Pradavau moliūgą, liko 2 ironai. Oksana, aš dar sugrįšiu. Oksana, aš pirmas. Aš to jėti. Čia kas atvykęs į 10-ąjį testą. What? Ai. 20-am. Aš jėdvi matau. Kiekvienas vaikas pamatęs ant thumbnail'o Edvi. Aš Edvi matau! Aš tiesiog turiu lietai pereit, bet aš nenoriu. Kadangi jūs neskubat, aš ir galiu neskubėti. Jūs pagaliau, gerai. O, dieve, čia man sklerozė. Šizofrenija, turiu daug draugų. Ta manau, tai gal mes iš tikrųjų net netikri esam. Gal net nėra tokios platformos kaip YouTube'as. Balandėlė yra vienintelis mano džiaugsmas. Nežinau, kas šitą parkūrą statė, bet jis yra psichopatas. Let's go! Let's go! Čia reikia greut paveikslus toliau. Jūs kažkodėl durnas. Kas toks? Edvis? Gerai, perėjau be čytų, įsivaizduojat? Ei, man Iron Golemas neįsijungia. Neturėjai tu dominauti visą vienas perėjai. Tai aš dėl to tave ir pasikviečiu, kad tu parkūrą perėjai. Ne, mes jiem kaip draugai, nes mes jiem dabar padedam. Draugais reikia naudotis. Ir aš perėjau 10 lygį. Aš pirmas. Neuždėkit mirčių counterio ant manęs dabar. Oi, kur aš čia atsiradau? Ką? Dominatai, tu manęs spektaitinė? Kur tu paskutinį kartą nukritai? Čia, pabaigoje. Žinokį, kada. Man reikia nustot tai daryti. Kur mes atsiradom? Ar čia yra Edvio basement? Jis mus uždarė, jis su mumis testuoja. Kas dabar su mumis darės? Wow! Kaip aš dingau? Ola, mes vėl čia. Kodėl čia pasirinkimai dar? Du patys lengviausi yra, kiek pastebėjau. Du patys priekiniukai. Čia per didelis greitis. Jos! Perėjau! Bet nu! Jos, droperis! Jos! Aš genijus! Aš ir. Gerai, man atrodo, reikia vėl golemą surinkti. Man atrodo, mes vėl eisim žvėjot. Kai jau sužvėjot vieną paprastą žuvį. Aš negaliu patikėt. Kas čia iš super žemėlvis, čia ledo džiunglės. Oh my. Žuvis. Aš buvau teisus. Sužvėjot vieną paprastą žuvį. Ajo, aš noriu pasigirt, kad pagaliau suvalgiau balandėlius. Radau pumpkiną. Aš radau ironą. Aš tokį insane knygą sužvėjau. Jo? Įdomu, kokia. O, aš tai perskaitysiu, jeigu tau taip įdomu. Jūs, sniegas. Gerai, man rodos, turim viską. Aš nepagau dar žuvies. Kaip tu nepagauni žuvies? Tu pagin knygas gauni. Nu, jis suprantai, nebuvo gaudytojas nei karto manhunte, tai. Tu sakai, kad invalidai negali būti geri gaudytojai? Ką tik galėjai pagau. Ai. Aš pirma, ar tu baigsi mane mušti, moterį? Aš pirmas alia botas. Koks pirmo tunelio ar tu tiesiog... Ką? Pala, man Ervinas skambino. Pala, atsiliep. Alio. Aš va. Mes dabar su akiniu video filmuojam. Ai, rimtai, gali duris atidaryt. Ką, ble... Tarimi, mes toje Edvių žemėlpį pereisim. Mes niekam neįsiaiškinom. Ko neįsiaiškinot? Kaip paspaus šitą raudoną mygtuką. Aš toks apkirtęs. What the... Įveikėt? Reiksiu tą į lūpas. Oh my god, aš apsivėmsiu, aš išvėmsiu toj balandėlius. Radau kebrą, radau išėjimą. Čia vėl žvėjot. Na. Achmedo Salmas. Salmas.
Sveiki atvykę į seniausią pasaulyje žemėlapį, kur yra 5 piramidės ir mes lenktyniausim dėl Achmedo lobio. Testas. Sveiki, begėdžio fanai. Sveiki, Edvio fanai. Labą dienukę. Ir mes šiandien žaisime Achmedo lobį. Pirma dalis. Edvis iš tikrųjų yra sukūręs vieną didžiausių paslapčių ir aš jums ją galiu parodyti šiandien. Kas tas Edvis? Mes persipinę, kad jas žiūrėtume. Aš saugau, neik čia! Ar ten žydų auksas? Čia yra prakeiksmas, jūs dabar prakeikti visi esat. Gau rubiną. Kada aš kažką gausiu? Aš už tave palaikysiu. Im, Tomai, im. O? Tomai, pa. Dar vieną. Im dar vieną. Iš kur? Ką? Aš niekas nematau šitų šarvų, koks aš bomžas iš tikrųjų. Tikrai nesimato kevrai. O kelnes visai mandros dar. Aš be batų už tave. Ką tik gavau nemokamų gusto pėdų nuotraukų. Tai yra slaptasis vienas iš dviejų Achmedo lobių, ane? Iš šitos reikia įmest rubinus ir mes gausim Achmedo lobių. Gal iš palatomai, gal nori, kad šolmą panešiu, jeigu sunku galvai. Jo, reikėtų. Kodėl tu plikas, Tomai? Jėzau, prasiskutęs. Turi rubiną? Aš neturiu rubino. Tik jis nepaėmėt rubino, norit pasakyti. Pala, ką? Duok tą rubiną, gi. Da mane atvoda. Kaip tu gali greut blokus? Ką jis apsako? Kai jis nepaėmėt abiejų, po prakiksmas dabar aplankys dėl to. Au! Ai. Peticiją atimti iš fervio. Atimam iš fervio. Galim jiem vienam adventure mode užmest. Aš jau esu. Tai jis adventure. Galim padaryt game rule, kur negalima žudyti vienas kitų. Game rule fail. Ne ten meti! Ne. Kurį mes? Į šitą. Į antrą. Į pi... Tomai. Įmečiau. O, yra! Turiu anglį. Toks blogas mainas buvo, čia tokie blogi mainai buvo ką tik. Aš nepagaunu, kas per istoriją. Čia tokia istorija, Achmedas turėjo kaulo gabaliuką. Achmedas. Iš kur mum reikėjo žinot, kad mes čia turėjom rubinus dėti. Va, apsiskaičiuok. Ai. Panešk už mane, visai sunku tas laikrodžius nežiūrėtis. Oi, neišmesk. Ai. Tai ne rubinas. Ta prasme, tai auksas ant mano kulkšnių. Vaikštau su šešiom figūrom savo banką sąskaitai. Kaip suprast, galvotų homofobas. Netrodo. Bet yra dar vienas Achmedo lobis ir dabar mes turėsim rungtyniau dėl jo. Tervi, tu mane ant tiek užnerinai. Iš tikrųjų, gal aš vienas pabūsiu komandai, vienas perėsiu, tavęs nereikia iš tikrųjų. Kokia čia regeneracija? Ei, alio, man reikia pagalbos, send du nudes. Man čia primena 1943 metus. 2000... Ir tu būsi su manim komandui. Aš visą rūžiausiu, kad tavo mama, kodėl jie turėjo savo žinėtas tankas? Žodžiu, čia reikia. Rinkite skaičių nuo 1 iki 2. Oi. Jūs jau einat į piramidę? Mes jau piramidėj. Kurio jūs piramidėj? Mes kažkurioj dešiniai, kur buvo. Ką jūs turit omeny? Eina. Fermi, mes turim pasimtą lobį. Čia, tu durniau, žiek, mes turim pereit. Tu žinai, ką reiškia pereit? Gerai. Mes turim pirmi būt pirmesnį negu gustas. Tu durniau. Kad tu buvo? Tu neturi šarvų. Tau per sunkus tais laikrodžiais gal panešt. Palaikyt ar rankai įsidėti. Palauk, aš tai išgelbėsiu. Čia yra čytas, iš tikrųjų čia net nėra parkūro šitoj užduotį. Ir visi žino šitai. Čia kaip visai senais 2016 metais, žiek. Tu jokavė. Jūs gal jokavėt. Vanduo. Rimtai? Oho, geras. Net nereik parkūrint. Mes, man rodos, čytinau šiek tiek. Viskas prasideda čia. Ką tai reiškia? Aš čia su dievas ant parkūro. Oi. Jo, bet čia labai lengvas parkūras. Kaip gerai moki plaukti. Man atrodo, mums reikia eit. O, kurmiau, užpakalį. Gal gali opą duoti? Jo, galiu. Ateik čia. Va, imk. O, dėkui. Gal dar vieną gali duoti opą? Varyk. Ir aš tavai papūsnysiu. Pasakyk, kada bėgi. Tu man turi pasakyt, kada bėgi. Čia atsargiai, aklik atvisneik pas mane. Gerai, atsargiai tu. Nu ką tu dirbi? Ar tu nori pinigų? Noriu. Viskas, einam. Radau. Išėjimą atgal. Palauk, turiu geresnį. Dieve. Geresnį darbą. Oi. Va čia. Oh my gosh, geras, tu apšaudėjai strėlėm, maladėcis. Ja. Bėk. Taip. Palauk, kaip man. Gerai, einam toliau. Gerai. Wow. Čia labai viskas kontrastingai dabar. Pastrauk iš vaizdo. Nu taigi tu keista čia. Aš filmuoju. Išėjimo pieška. Paveikslų daužyti irgi negalima. Kuičio paveikslai, achmediški. Gal noriu pirkt kokį nors, nežinau. Bet rimtai negalima daužyti. Negali? Oi. Seniukai. Perėjau. Iš pirmo bandymo, įsivaizduojat? Jo. Tu jokauji. Lobis mūsų.
O ne. O, taip, čia šita vieta. Užlipai, lip greičiau, bėg, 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 bėg. O, iški čia išsprūgdu. Minos kažkokios kitokios spalvos, nepatariu bėgti. Seni, tu neturėjai to daryti. Ar tau buvo taip sunku tos minos išvengti, galiu paklaus? Nu ką? Tu genijas. Čia žiauriai lengva. Tai varom. Seni, mes visiškai netaip turėjom pereiti šitą. Aš dabar negaliu praeit. Aš negaliu praeit. Gerai, o dabar labirintas. Labirintas, jei. Nemanau, kad tu peršoks. Parodyk, kas čia yra. Parodyk, kas čia per situaciją. O. Tu laikrodį išmetei? Jo, dabar laikas man, nedraugas. O. A kur laikrodis? Kur laikrodis? Tiesiog žinau, kad Edvis sakydavo, eik pagal kairę. Tai reikia eit pagal eik kairę. Eik pagal kairę. O, žiūrėk, ten išėjimo, seni. Ten... Ne. Tu mane patrolinai. Čia tu kalts. Piu, blemba. Kristupai. Aptav rankas. Jas. Ką? Einam. Klausimanija čia labai geras. Gerai. Spaudžiam. Ne, Gustai. Gustai, grįž paspaustą mygtuką. Oi. Bėgam. Kaip sakoma, jeigu degi... Griūk žemyn. A mapo pavadinimas. Prarastasis Achmedo lobis. Prarastieji Achmedo... Gerai. Didžiulis. Kurioje piramidės daly laidodavo faraonus? Apačioje. Kam jie piramidę statė, jeigu jie apačioj laidoja? Kad aukščiau. Ir tas Cheopsas, jisai ten aukštas buvo, čiūjų. Kai pasieksi juodą liniją, bus įpusėjęs. O, ką tai reiškia? Čia labai paprasta. Nepatiko reiškia juoda linija. Man įdomu, kaip jiems sekasi dabar. Dainam pasideginti. Mes perėjom? Ar mes patys pirmi? Žiūrėk, mes gaunam. Torčas. Let's go! Viskas, perėjom. Aš pradedu tikėti savimi Dievu. Nejaugi. Dievas Marija. Moteris rašo. Kokia moteris? Ne. Mes perėjom. Mes jau antrą einam. Tomas pametė laikrodį, jisai nebesuskaičiuoja dabar. Nelenk teisingus. Tau reikia atsakyti į tris klausimus. Ir tik teisingus. Ir tik. Tomai, nelenk. Oi. Nu, nelenk. Tiesiog palaukim jų. Kadangi mes išsiaiškinom jau, kad tu esi geresnis geografijoje nei aš. Ne, ir viskas. Ir pralaimėjau. Atsakyk į šitą klausimą. Ką laikas sako? Žiūrėk, į kurią pusę jis rodo? Į ten. Antro. Šitas. Jo, šitas. Kiek laiko iki dabar tavo, sako laikrodis? Ką tai reiškia? Į tą pusę sako. O gal ne Nilas teka į Egiptą? Man rodo, mes ne gerai perskaitėm. Man rodo, čia reikia tik teisingus. Žiūrėk, ką jie parašė. Nebandyk nulenkti visus virčių, nesuveiks. Kaip suprast, atsakyti į teisingus klausimus? Atsakyti ne į klaidingą. Ką tas čia? Nilas. Ai. Palauk. Ne. Gerai, judam. Laikrodis tikrai teisingas buvo. Ui, čia kaip Darius LTP laikų pilis. Tai yra mano namai. Ui, tu LDK? Ne, LTP. Deimantas ir Redstone'as. O, bėgiai. Važiuojam, palauk, mes važiuojam, seniukai. Seni, čia kaip naujininkos keliai. Čia kaip mes keliavom su autiku, su traukiu, važiuojam. Tomai, baik. Tomai, raminkis. Vėl narku. Gerai, mes. Ne, jūs manęs nepaimsit, kiaulės jūs, farai. Mentai, jūs manęs nepaimsit ir mano cukraus. Magiško cukraus. Atsitraukit. Sakau, atsitraukit. Tomai, raminkis. Ne. To Achmedo lobio mumu išteks visiems. Man reikia sasos. Man sasos. Padarom liniją, vyrai. Ar ne tokią liniją? Ne, tu per jaunas. Gerai, tada kokso liniją darom. Padarom vaikų liniją. Tipo, galim sukviesti eilę Gusto fanų ir tiesiog padaryti vaikų liniją. Šniūras. Kodėl mes tada prie to paties prieinu? Gustai, nereikia. Ateik čia linksmo. Čia daug zaza. Gustai, ne. Tai neišeitis. Zaza. Gustas per stiprių pavartoja. Aš sudegęs zazo. Taip, perėsiu. Ui. Dabar čia reikia toršus sudėti keturis. Jūs gavot toršus. O, varom. O, palauk, kaip perėti. Gerai, turim problemą. Tomai, padėk. Tomai, tu...
Tomai, mūsų lobis. Tomai, idiotė, tu nenugalėsi visų. Jis bando. Man reikia mano draugo. Tu negausi Zazos. Nu nebe tie laikai, jau nebe ta jaunystė. Zazos, dėt. Mano Zaza. Mūsų Zaza. Vyrai, aš tuoj pasieksiu Zazą. Alio, aš po vandeniu. Aš negaliu kalbėti apie tai. Prašau, padėk man. Žmonės, mes pavartojom Red Bulliaus. Ir aš pakylo. O tu pakyli. Kiek galima, Tomai? Mane daužo, Zaza. Apdaužo, Zaza. Šaunam dar vieną Red Bulliaus. Dar vieną. Važiuojam. Alio, laikrodis, laikrodis, laikrodis. Mano. Tai ženklas. What the fuck? Daug pasaugot, daug pasaugot. Tomai, negerk alaus dar. Dar negerk alaus. Aš tikrai neenčiantinsiu. Tomai, Jan Zazas. O! Kodėl tu čia? Alio, aš be šarvų. Atidaryki duris. Kodėl čia jų tiek daug? Daryk duris. O, duris atsidarė. Vyrai, padėkit. Gali duris atsidaryti. Tu durinius. Aš mušu. Palauk, aš kodėl tu? Kodėl mes pradžioj? Čia yra Zazas. Gal mane atitelinsit, ką žinau. O, negustai neiktina. Aš turiu išeiti. Jis bėgo. Kodėl jis bėgo? TNT bėgi. Kas čia vyksta? Aš... Zaza! Zaza! Jis nori atimti mūsų Zaza. Tai blogai šiandien yra. Gal turit Morpheus? A, čia tas filmas naujas. Kodėl mes kanalizacijui noriu paklausti? Čia grinai visi narkomanai yra. Čia tiesiog yra... Nu ir kiek tu gali mušti? Ir pirmas pradedi, Tomai. Ne. Gustai, trauk žalę. Ai, tu trauki žalę, pala, what? Traukiu žalę. Pažiūrėk, tenais yra Zazo. Nu ten mėlynas kambarys yra. Eik Zazo, eik. Ei. Vėl perdozavo, nu blema. Mum reik violetinės virtės. Ir tik mane pamatė, iš karto traukėsi kardą. Radau violetinį. Išjung geltoną. Išjung geltoną, Tomai. Išjung! Alio, o tai kai? Kur mano itemai? Važiuojam. Oi! Oi. Žiūrėk, atidaryta skriniau. Jų mirė atidaryta, jinai. Wow. Oi. Užsidarė. Zaza. Mano. Mano, kiek deimantų. Pirvi. Pirvi. Radžis. Pirvi, ten dar daugiau deimantų. Kur? Žiūrėk, ten. Kur aš? Tomai, ten yra Zaza. Taigi, po ilgos kelionės pagaliau radai mano lobį. Keliavai tikrai ilgą kelią, ypatyriai daug nuotykių. Ieškojai turtą ir juos radai. Viską, ką matai skriniuose, yra tavo. Tikiuosi, tau patiko mano lobio Mano viskas?